Prieš išklausant naują anekdotą, prašau tavęs prenumeruoti kanalą, paspausti varpelį ir sekantį anekdotą tu išgirsi. Anekdotą atsiuntė kanalas Anekdotai TV. Nu, užeikit, prenumeruokit, dalinkite, šėrinkit, skaitykit, sekit. Anekdotai visgi. Gyvena ūkininkas, ūkė didelė, šaibas kelia karočiai, žmonės dirba, viskas tvarkoj, bet augina arbūzus, dingsta arbūzai, karočiai, ką daryt? Nu, tas galvoja, blemba, kaip čia ką, žinai, pastovi arbūzų nėra, hup, lentelę užrašė, parašė, vienas arbūzas užnuodytas, hop, įkalė, visio, ramu, ne, kitą dvytą ateina, karočiai, žiūri laukas, visi arbūzai parnešti atgal pavokti, o pakė stovi, nesupranta, ir dar vieną lentelę šone, jau dabar du užnuodyti. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.